Labadiena. Šiandieną norėčiau pristatyti kompaniją, kuri pakeitė daugelio žmonių požiūrį į verslą. Kompanija, kuri atskleidė naujas galimybės. Kompanija, kuri veikia virš 100 šalių, tai yra World Global Network. Nors trumpam įsivaizduokime, kiek pasaulyje žmonių naudojasi mobiliaisiais telefonais. Dabar norėčiau mūsų visų paklausti, ar jums patiktų gauti pinigus už tai, kad jums kažkas paskambino, kažkas atsiuntė SMS žinutę arba MMS, kažkas uždegė lemputę ir pradėjo naudotis elektra. Taigi kompanija World Global Network suteikia galimybę uždirbti pajamas, gauti pinigus iš šitų dviejų didelių industrijų, iš mobiliosios reklamos, telekomunikacijų sferos ir kita sritis, iš kur generuojami pinigai, tai yra energetika, elektros energija. Taigi kompanija suteikia galimybę mums pagerinti savo asmenines gyvenimo sąlygas, naudojant jos produktus. Ir jeigu mums tai patinka ir mes dalinamės informaciją su savo draugais pažįstamais, kompanija mums už tai moka pinigus. Taigi susipažinkime su kompanija iš arčiau. Kompanija yra atviroji akcinė bendrovė. Tai reiškia, kad jinai savo akcijomis gali prekiauti įvairiose akcijų biržose. Registruota kompanija Jungtinėje Amerikos valstybėse New York'e. Ten yra saugoma intelektualinė nuosavybė, sertifikatai, patentai, registrai įvairūs. Centrinis ofisas yra Didžiojoje Britanijoje. Šiuo metu Didžiojoje Britanijoje ofise vyksta didžiulis pasiruošimas startuoti Londono vertybinių popierių biržoje. O tai reiškia, kad į kompaniją bus įlieta didžiulė pinigų suma, kuri bus paskirta kompanijos vystymuisi naujųjų technologijų srityse, ir tai dar leis kompanijai greitesnį augimą įgauti pasaulyje. Singapūre veikia ofisas, Europoje, Italijoje taip pat yra ofisas atsakingas už logistiką Europoje. Kinijoje vyksta gamyba apie produktus, apie mobiliuosius telefonus, planšetinius kompiuterius mes pakalbėsime kiek vėliau. Ir Rusijoje yra irgi ofisas, kuris atsakingas už Rusijos rinką. Kompanija World Global Network tai labai aktyviai besivystanti tiesioginių pardavimų kompanija, kuri gamina aukštųjų technologijų produkciją. Mokslinių tyrimų centrai ir gamyba yra Italijoje. Italijoje yra kuriamas įrenginių dizainas, gamyba vykdoma Kinijoje. Svarbu yra tai, kad technologijos ir patentai tai yra kompanijos nuosavybė. Turbūt jūs sutiksite su to, kad mums yra labai svarbu kompanijos patikimumas ir kasgi, jeigu ne tarptautinės organizacijos mums įrodo tai, kad kompanija siekia aukščiausio etikos standartų. World Global Network yra padavus paraišką tapti tiesioginių pardavimų asociacijos nariu. Jinai yra praėjus visą tikrinimą, yra ištikrinta visa buhalterija, yra kompanijoje atitaisytos visos klaidos, kurios buvo iki šiol, ir mes jau esam įžengiantis į šios asociacijos tikrųjų narių gretas. Taigi, mums yra labai didelis prestižas, kad iš 7000 yra tik tai 200 pripažintų DSA organizacijų ir kad mes esame tų narių tarpe. Kompanija siekia aukščiausio etikos standartų ir ne tik žodžiais, jinai įrodinėja, leidžia apie save išgirsti ir pamatyti savo rezultatus darbais. Antras svarbus momentas tai yra Singapūro verslo federacija. 12 metais kompanija tapo narė Singapūro verslo federacijos. Federacijoje svarbu yra tai, kad norint tapti šitos federacijos nariu, reikia įrodyti, kad kapitalas, kuriuo startavo kompanija, yra legalus, oficialus. Ir čia federacijoje yra tokios kompanijos kaip Samsungas, kas kelia mums irgi labai didelį prestižą būti kartu vienoje organizacijoje su tokiomis stambiomis kompanijomis. Kalbant apie kompaniją, yra turbūt svarbu ir tai, kas vadovauja kompanijai, kas yra vadovai. Taigi susipažinkime, tai yra italas Fabio Galdi, žmogus, kuris yra informacinių technologijų mokslo ekspertas. Žmogus, kuris iš savo jaunystės, jau būdamas 22 metų, tapo 5 Europoje ir 2 Italijoje internetinių paslaugų tiekėjų. Jis visada ėjo koja į kojon su naujovėmis. Įsivaizduokit, būdamas 25 metų, jis išvyksta į Singapūrą ir įkuria Menotech International kompaniją, IT kompaniją su centrinė baze Singapūre. Toliau jisai vienas iš pirmųjų pasiūlė rinkai multimediją su liečiamuoju ekranu ir taip toliau. Taigi
labai šiandieną malonu tai, kad šitai milijardiniai, daugiamilijoniniai kompanijos veiklai vadovauja būtent toksai žmogus. Taigi mūsų vadovas Fabio Galdi, žmogus, kuris siekia aukščiausių rezultatų. Ir tai įrodo 12 metų balsavimo rezultatai, kada buvo renkami geriausi tinklinio marketingo kompanijų vadovai ir Fabio Galdi buvo 5 vietoje. Dabar vyksta taip pat balsavimai, Fabio Galdi buvo 3, buvo įsiveržęs į 1 vietą ir neužilgo mes žinosime vis dėlto į 9 vietoje mūsų vadovas yra 13 metais. Kompanijos vadovo Fabio Galdi ir pačios kompanijos pasaulinė misija tai yra pakeisti mūsų žmonių gyvenimą į geresnį naujųjų technologijų pagalbą, leisti užsidirbti iš šitų sričių. Ir tai labai mus įkvėpia didiesiems pokyčiams. Visi tie tikslai, apie kuriuos ką tik kalbėjome, galimi ir įmanomi tik tai dėka to, kad kompanija veikia 5 viržiausiose augimo šakose. Taigi tiesioginiai pardavimai, tai mobiliosios technologijos, mobilioji reklama, video ir VoIP komunikacija ir atsinaujinanti energetika. Ir tai, kad prekes ir paslaugas mes gauname tiesiai iš tiekėjų, tai leidžia kompanijai atiduoti mums 50% savo pelno žmonėms, kurie yra verslo dalyviai. Čia nereikia nieko pirkti, parduoti. Čia yra tiesiog kuriamas vartotojų ratas iš tų žmonių, kuriems mūsų produkcija patraukli yra ir tokiu būdu susidaro vartotojų tinklas, kuris ateityje mums garantuoja stabilias pajamas. Na ir dabar šiek tiek informacijos, galbūt tiems žmonėms, kurie nerimtai žiūri į tiesioginių pardavimų industriją. Ir tiesioginių pardavimų asociacijos prezidentas Joe Mariano pateikė tokius skaičius. Taigi kiekvieną savaitę apie 150 000 žmonių įsilieja į šį verslą. 90 milijonų žmonių visame pasaulyje jame jau dalyvauja. Ir prekinė apyvarta sudaro 177 milijardus dolerių kasmet. Taigi tai įspūdingi skaičiai, kurie leidžia suprasti, kiek daug ekonomikoje vietos užima tiesioginių pardavimų kompanijos. Taigi, šiandieną mūsų rankose tai yra turtingiausios rinkos, solidi kompanija ir revoliucinės galimybės. Ir visa tai įmanoma dėka unikalios produkcijos. Prisiminkime 2 pagrindinės šakas, kuriuose veikia kompanija. Pirmoji šaka World GMM. Tai yra mobili reklama, mobilios technologijos ir telekomunikacija. Antroji šaka tai yra World Energy. Tai yra energetika, energetikos šakų projektai. Pakalbėkime smulkiau apie tai, ką siūlo mums kompanija, kokia jos yra produkcija. Taigi vienas iš tokių sričių tai yra programos, video kambariai, kurių pagalba mes galime susikviesti nuo 300 iki 1000 svečių ir vesti webinarus, pokalbius, videokonferencijos. 32 svečiai gali dalyvauti videokonferencijose. Pilnai paruošti įvairūs šablonai verslui, laiškai, video atvirukai ir unikali programa vadinama Super Free World, kur mes galime už labai nedidelę kainą, be limito kalbėti su 108 šalimis. Na, kaip matote, mes turime ne tik programinės įrangos, bet ir fiziškai realių daiktų. Tai yra vienas iš jų planšetinis kompiuteris Diamond Pad, kuris yra itališko dizaino, labai elegantiškas ir puikių parametrų. Ir nesenai rinkoje pasirodė mobilusis telefonas World Phone 3, kuris stebina mus savo grožiu, savo dizainu ir stebina savo kainą. Panašios kategorijos įrenginius jūs galite įsigyti rinkoje 2 didesnę kainą. Dėl to šitie mobilūs telefonai yra labai patrauklus ir kada rinkoje jie tik pasirodė, jie buvo išpirkti. Pirmoji partija 2 dienų laikotarpyje, antroji partija tiesiog buvo nupirkta per 2 valandas. Na ir dar vienas produktas, tai unikali programėlė AdCash, kurią mes galime įdiegti į savo androidinį mobilųjį įrenginį ir šita programėlė leidžia mums uždirbti per mėnesį nuo 20 iki $80 už įeinančią reklamą rodomą mūsų telefone. 2011. 3 milijardai 300 tūkstančių milijonų Jungtinių valstijų dolerių visame pasaulyje buvo išleista mobiliai reklamai. 2015. 20 tūkstančių milijardų 600 tūkstančių milijonų Jungtinių valstijų dolerių visame pasaulyje bus išleista mobiliai reklamai. Iš viso to tu nieko neuždirbsi, bet gali tai pakeisti. Sulaužyk visas taisykles ir prisijunk prie AdCash. Tu ir tavo tinklo vartotojai uždirbs pinigus kiekvieną kartą, kai peržiūrės reklamą savo mobiliajame telefone. AdCash – tai pasaulinis mobilios reklamos perversmas, kuris leis kompanijoms pateikti savo reklamas taip, kaip niekas to nedarė anksčiau. Tuo metu, kai žmonės savo dėmesį skirs telefonui, norėdami sužinoti, kas jiems skambina, ši sistema mobilųjį įrenginį paverts į media platformą reklamai gauti.
Tapk čempionu greičiausiai pasaulyje besivystančioje industrijoje. Tai padaryti labai paprasta. Prisijung prie AdCash. Savo mobiliajame telefone įdiek AdCash programėlę arba įsigyk Diamond Phone ir užsidirbk kiekvieną kartą atsiliepdamas į skambutį ir matydamas reklamą. Antra. Kviesk šeimą, draugus, kolegas, pažįstamus prisijungti prie AdCash ir sukurk savo vartotojų tinklą. Kuo daugiau jie matys reklamos, tuo daugiau uždirbsi tu. Tai paprasta su mūsų World Debit Card. Tai AdCash pasaulis. Kita mūsų veiklos kryptis tai yra energetika. Norėčiau paklausti jūsų, ar jums patiktų šiandieną tapti ne energijos vartotojais, pirkėjais, o tapti elektros energijos gamintojais? Šiandieną turbūt nesutiksite ne vienos tiesioginių pardavimų kompanijos, kurios prekė būtų elektra. Ir svarbu ne tik tai, kad mes čia uždirbame pinigus, ne tik tai, kad mes gauname pasyvias pajamas, bet labai dar svarbus momentas yra tas, kad kiekvienas čia investuotas doleris veikia tiesiog į mūsų planetos apsaugą. Tai yra kaip ir socialiniai projektai. Jeigu vienas žmogus investuoja į planetos švarą, galbūt tai yra nereikšminga, bet kai tai daroma, tai daro 100-200 žmonių ir daugiau, kai statomi saulės baterijų laukai, tai jau tampa labai reikšminga. Kaip minėjau anksčiau, kiekvienas iš mūsų čia tampa elektros energijos gamintojų. Kiekvienas iš mūsų čia gali įsigyti 1, 10, 20 fotoelektrinių modulių, kurie yra įmontuojami į saulės elektrinės laukus, vadinamus Power Clouds. Ir mums yra mokama už tai, kad valstybė superka elektrą ir mes gauname nuo 15 iki 20% metinių palūkanų nuo investuotų pinigų. Na ir jeigu atsitinka gyvenime taip, kad pinigai tampa labai reikalingi, mes šitą nuosavybę, saulės panelės savo, galime grąžinti atgal kompanijai po 12 mėnesių po įsigijimo ir mums yra grąžinami pinigai. Svarbu yra tai, kad mūsų šita investicija yra saugi, kadangi panelės yra, saulės elektrinės yra apdraustos vokiečių kompanijoje Allianz. Dar svarbu yra tai, kad energetika yra iš tikrųjų patraukli verslo sritis investavimui. Tai, kad saulė niekada neperstoja šviesti. Ir tai, kad čia dalyvauja sutartis su valstybė, kuri valstybė įsipareigoja apmokėti šitos procentus. Taigi, kaip investicinis projektas, tai yra labai patrauklus variantas verslininkams ir mums paprastiems žmonėms. Na, čia mes matome skaičiavimą, kiek mums reikėtų įsigyti tokių saulės panelių, kad mūsų elektros sąskaitos savo būsto būtų kompensuotos iš tos elektros gamybos, kurią mes gaminame turėdami savo fotogalvaninius elementus, savo panelę. Kiekvieną dieną mes naudojame energiją, skatinančią klimato pokyčius, užterštumą bei keliančią žalą žmonių sveikatai. Ši energija kol kas yra per daug priklausoma nuo anglies, naftos bei gamtinių dujų, o tai naikina mūsų planetą. Po 25 metų žmonijos populiacija padidės iki 9 milijardų žmonių ir energijos poreikis bei išskiriamas anglies dvideginis išaugs 30%. Todėl būtina susikurti švarios energijos gavybos modelį, paremtą atsinaujinančiais energijos šaltiniais. Norite dalyvauti tame kartu? Prisijunkite prie didžiausio atsinaujinančios energijos projekto pasaulyje – Power Clouds. Su Power Clouds kiekvienas gali dalyvauti didžiausioje energijos revoliucijoje pasaulyje. Galvo globaliai, veik lokaliai. Mažas žingsnis link bendro tikslo ir galimi neįtikėtini pokyčiai. Kaip tai veikia? Power Clouds stato saulės elektrines, saulės baterijų fermas visame pasaulyje, kur geriausias socialinis stabilumas bei politinės sąlygos ir požiūris. Žmonės perka paneles, fotoelektrinius modulius montuojamus statomose saulės jėgainėse ir štai įranga padeda gaminti atsinaujinančią energiją ir nešti pajamas visiems saulės panelių pirkėjams. Švari energija pasiekia vartotojus visame pasaulyje, atkeliauja į mūsų miestus, namus, į kiekvieno iš mūsų gyvenimą. Tikslas yra sukurti pasaulinį saulės panelių tinklą, sudarinti patį didžiausią planetoje atsinaujinančios energijos stotį Power Clouds. Tai ambicingas ir neribotas projektas, teikiantis pajamas jo dalyviams, gelbėjantiems planetą ir gyvybę joje. Tai yra saugi investicija, inovatoriška technologija su greita grąža ir dideliu pelningumu. Paskaičiuokime, kiek saulės panelių norite įsigyti ir kiek atnešti naudos planetai.
Sekite kiekvieną saulės jėgainės įrengimo etapą, gamybos procesą. Aktyviai dalyvaukite projekte, kuris įtraukia tūkstančius pasaulio žmonių, neša naudą visiems, taip pat ir ateities kartoms. Su Power Clouds galite tapti pokyčių varikliu ir neatsilikti nuo besikeičiančio pasaulio. Perrašykime istoriją. Power Clouds – nauja planetos energija. Norint pradėti veikti kompanijoje, jums tikrai nebūtina būti energetikos arba telekomunikacijų ekspertų. Čia viskas veikia labai paprastai. Tiesiog reikia suprasti paprastą strateginį planą, investuoti laiko į tai ir įjungti pasyvių pajamų gavimo mechanizmą. Na ir jeigu aš dabar paklausčiau, ar jūsų aplinkoje yra du žmonės, kurie norėtų pakeisti savo gyvenimą, gauti daugiau pinigų, arba tie žmonės, kurie naudojasi mobiliaisiais įrenginiais, naudojasi elektra, tikrai net neabejoju, jūs pasakysite tai. Tai pirmoji sąlyga tam, kad mes pradėtume startuoti šitame versle. Veikla šitoje kompanijoje yra labai nesudėtinga. Mes tiesiog pasikviečiame du savo draugus, pažįstamus, kurie pritarė, kuriems patinka šita mūsų verslo idėja ir žingsnis po žingsnio, petys į petį, pradedame kurti savo komandas. Čia netgi ir startavus su labai nedideliu verslo paketu, per tam tikrą laiko tarpą galime užsidirbti labai nemenkas pasyvias pajamas. Tai reiškia, kad darbas, kuris bus atliktas vieną kartą, bus apmokomas visą laiką, pastoviai, daug metų iš eilės. Gal aš kiek trumpai papasakosiu apie bonusus, kuriuos mes uždirbame kompanijoje. Tai čia vienas iš tų bonusų, tai bonusas komandinis, kad kiekvieną savaitę suskaičiuojama komandinė apyvarta ir kiekvieną antradienį mums sumokami pinigai nuo komandinės visos apyvartos. Dar vienas bonusas, kuris iš tikrųjų yra labai malonus, tai bonusas Moneyboxas. Tai reiškia, kad kompanija nuo mūsų kiekvieną savaitę, nuo mūsų apyvartos sumoka dar papildomus 5% į taupyklę, kur yra kaupiami visus metus pinigai ir praėjus 12 mėnesių yra išmokamas kaip 13 atlyginimas. Yra kainų skirtumo bonusas, kurį kompanija moka netgi tiems, kurie yra užsiregistravę už $39, turi savo internetinę parduotuvę. Čia tas kainų skirtumas tarp mažmeninės ir didmeninės kainos yra sumokamas. Yra bonusai už tai, kad mes pasikviečiam naujus partnerius į savo komandą. Ir yra bonusai už tai, kad mes padedam savo komandos nariams vystyti savo veiklą, vystyti savo verslą. Dar vienas bonusas, kurį moka kompanija, tai yra generatyvinis bonusas. Mes jį galėtumėm pavadinti kaip autorinį honorarą. Tai reiškia, kad jūs pasikvietėt savo draugus ir padedate jiems vystyti savo veiklą, padedate jiems auginti savo apyvartas, uždirbti didelius čekius. Ir jums kompanija už tai moka nuo 10 iki 30% jūsų pakviestų žmonių apyvartos. Taigi, ar būsite jūs suinteresuoti padėti savo draugams ir ar jums bus naudinga gauti šitos procentus. Ne tik pirmos linijos asmeniškai pakviestų žmonių gaunate nuo 10 iki 30% apyvartos, jūs dar gaunate ir nuo 2 iki 7 linijos, nuo tų draugų pakviestų žmonių, dar 5% nuo tų apyvartų, priklausomai nuo jūsų statuso. Na ir kompanija su mumis dalinasi savo pelnu dar ir kitokiu būdu. Kompanija siūlo mums 2 rūšių pasyvias pajamas, o tai reiškia, kad už darbą, kurį mes atliksime vieną kartą, kompanija mums mokės daug metų iš eilės. Dabar aš norėčiau pakalbėti apie tą pajamų rūšį, kuri iš esmės mūsų kompanija skiria nuo visų kitų tiesioginių pardavimų kompanijų. Noriu pakalbėti apie tas pasyvias pajamas, kurios yra generuojamos čia ir kokiu būdu jos yra gaunamos. Sakykime, jūs turite programėlę AdCash savo mobiliajam telefone, jūs gaunate nuo $20 iki $80 į mėnesį, už tai, kad į jūsų telefoną ateina nuostabios reklamos ir tos kompanijos, kurios nori reklamuotis jūsų mobiliajam telefone, jos jums už tai moka pinigus. Dabar įsivaizduokit, susidaro vartotojų ratas, abonentų ratas, kurie lygiai taip pat kaip jūs naudojatės telefonu, lygiai taip pat kaip ir jūs uždirbate nuo $20 iki $80 per mėnesį, bet kadangi programėlė plinta virusinio marketingo būdu, jeigu jūs startavote, pasikvietėte 2 draugus ir tolyn plinta abonentų ratas, kurie naudojasi programėlę, jūs sukuriate 2 didelės komandas. Ir kaip matote skaidrėje, įsivaizduokit, jeigu kairėje pusėje jūsų komanda sudaro 300 žmonių, 300 programėlių vartotojų, iš dešinės pusės
450 žmonių, kurie naudojasi programėle. Jūs kaip verslo organizatoriai gaunate į savaitę $1 už tai, kad kažkas tai jūsų struktūroje naudojasi šitą programėlę. Taigi pagal mūsų pavyzdį, jeigu 300 žmonių mažesniai komandai vartoja programėlę, jūs gaunate $300 į savaitę pasyvių pajamų. Vieną kartą žmogus įsigijo programėlę, turi savo mobiliajam telefone ir pastoviai ją naudoja. Ir mes pastoviai gaunam tas pasyvias pajamas. Ar patiktų jums toksai verslas? Netgi verslu tai nepavadinsi. Na ir antra pasyviųjų pajamų rūšis, tai yra $1 į mėnesį už tai, kad jūsų komandoj, dešiniai arba kairiai, mažesniai komandoj, yra žmonės, kurie įsigyja saulės panelės ir jums nuo šitų panelių visų eina va šitas $1 kiekvieną mėnesį 20 metų iš eilės. Ir šitas bonusas yra mokamas į visą gylį nuo visos struktūros. Taigi pasižiūrėkime pagal mūsų pavyzdį. Tai būtų, jeigu vienoje struktūroje stovi 400 saulės panelių, kitoje struktūroje 550, tai mūsų uždarbis būtų $400 į mėnesį. Visiškai pasyvių pajamų. Panagrinėkime, kaip atrodo tai realiai. Įsivaizduokite, kad pradedam startuoti šiandieną, veikiam 12 mėnesių, kiekvieną mėnesį pasikviečiam po 2 žmonės. Taigi, po 12 mėnesių mūsų struktūra, mūsų komandos sudarys 4996 žmonės. Dalinam juos pusiau, dešinioji kairioji komanda. Taigi, kokį uždarbį turėsime iš AdCash? Iš AdCash turėsime $8192. Kaip minėjau, reiškia 2000 žmonių mažoj komandoj, $1 į savaitę, tai reiškia $4 į mėnesį. Taigi mūsų pasyvios pajamos sieks $8192. Be to, jeigu turime tokią struktūrą nuo saulės panelių, kurios yra mūsų struktūroje, irgi pasyviai 20 metų uždirbsime po $2048 į mėnesį. Taigi, ar patiktų jums toks uždarbis? Padirbėjus metus, sistemingai turėti $10,240 mėnesinio uždarbio. Čia mes paėmėm statistinį vidurkį, šitie skaičiai žinoma gali būti ir didesni. Čia mes kalbame tik tai apie pasyvias pajamas, bet kaip ir minėjau anksčiau, kompanija moka ir už aktyvią veiklą žmogui, ir už pagalbą struktūrai, ir už pagalbą draugams savo. Taigi, manyčiau, visai padorus darbo užmokestis. Apibendrinant, noriu pasakyti, kad mokėjimo planas, tai ką pasiūlė kompanija šiai dienai, yra iš tikrųjų inovacinis. Čia mokama 10 bonusų, 2 rūšių pasyvios pajamos. Tai, kas leidžia žmogui iš tikrųjų pasijusti finansiškai laisvam, ir tai, kas daro kompaniją elegantišką, ir tai, kad padirbus kažkokį laiko tarpą, iš tikrųjų mes galime susikurti savo pastovų atlygį. Dabar tik tai jūs patys galite nuspręsti, kiek jums reikia uždirbti pinigų, kokiu verslo paketu startuoti, kada startuoti. Siūlau pasižiūrėti, kokiais verslo paketais galima startuoti šitame versle. Pirmasis partnerio paketas. Tai yra kaina $139. Kas čia įeina? $39 čia vienkartinė registracija. Netgi jeigu jūs ir nenorite būti kompanijos partneriu, jūs galite registruotis už $39, gauti savo elektroninę parduotuvę ir jau jūs gausite iš kompanijos bonusus, skirtumą tarp prekių pirkimo didmeninės ir mažmeninės kainos. Bet jeigu jūs norite gauti pelną iš pardavimų, iš prekių įvairių, iš apyvartų, jūs turėtumėte primokėti $100 ir tai būtų Smart Pako įsigijimas. Į Smart Paką įeina programa SoftSim, kurios kaina $45. Čia mes, kaip anksčiau minėjau, įeina tie pokalbiai 108 šalis, nelimituoti. Tai yra video kambarys naudojimui, video atvirukai, tai yra licenzija programai AdCash ir nuolaidų kuponai įsigyti įvairioms prekės elektroniniai parduotuviai. Taip pat kompanija dovanoja $30 tam tikslu, jeigu jūs kažką norėsite nusipirkti iš savo elektroninės parduotuvės. Šitie pinigai vadinasi Golden Pointai. Taigi, startavus vien tik tai nuo šitos nedidelės sumos, mes jau galime kurti savo komandas, galime gauti pelną iš apyvartos ir kiek vėliau aš parodysiu, kad iš tikrųjų netgi nuo tokios mažos sumos pradedant verslą mes galime uždirbti tikrai nemažus pinigus ir per labai trumpą laiko tarpą.
Kitas verslo paketas, kuriuo galima startuoti kompanijoje, tai yra verslo paketas Master Packas vadinamas $639. Kasgi įeina į šitą paketą? Kaip ir prieš tai buvusiam $39 registracija, vienkartinis registracijos mokestis, kad turėti kabinetą. Čia įeina Smart Packas jums asmeniškam naudojimui su įvairiom programom kompanijos ir įeina 5 Smart Packai pardavimui, kuriuos galite parduoti ar padovanoti savo asmeniškai pakviestiems partneriams. Ir kompanija čia dar dovanoja $200 dovanų, kurie vadinasi Golden Pointai. Kodėl šitas Master Pack paketas yra verslui vystyti geresnis? Kadangi turint šitą verslo paketą, kompanija dalinasi su mumis pelnu ir tas pelnas yra 20% mes gauname nuo telekomunikacijų apyvartos ir 10% nuo energetikos apyvartos, nuo mūsų komandos visos apyvartų. Na ir trečias paketas, kuriuo galime startuoti kompanijoje, tai Power Master Packas. Taigi, kas čia įeina? Čia įeina lygiai tie patys 39 registracijos doleriai, įeina vienas Smart Packas jums asmeniškam naudojimui ir 5 Smart Packai pardavimui arba dovanoms, $400 dovanų Golden Pointų ir svarbu tai, kad čia įeina viena saulės panelė, už kurią mes 20 metų gausime 20% metinių palūkanų. Kuo ypatingas šitas verslo paketas? Šitas verslo paketas leidžia turėti maksimaliai procentaliai pelno nuo visos kompanijos apyvartos. Mes gauname 20% nuo pelno telekomunikacijų apyvartos ir 20% nuo energetikos apyvartos. Taigi tie žmonės, kurie nori labai rimtai žiūri į šitą verslą, iš tikrųjų kviečiu įsigyti būtent šitą verslo paketą, kadangi jo grįžtamumas, pelnas, jo pelningumas yra žymiai didesnis negu prieš tai buvusių verslo paketų. Norėčiau palinkėti jums visiems realizuoti savo svajones, o nestebėti, kaip tai daro kiti, kaip kiti realizuoja savo svajones. Puiku dar ir tai, kad kompanijos Volt verslas yra paveldimas, jūs patys galite nuspręsti, kada jums veiklą nutraukti ar perduoti savo kontraktą kitiems vaikams. Tokiu būdu mes galime garantuoti savo artimųjų, savo vaikų ateitį. Mobiliųjų technologijų atsinaujinančios energetikos aukso karštligė tik prasideda. Dėl to iš tikrųjų nelaukite, kviečiame jungtis prie mūsų komandų, siūlome pradėti kuo greičiau, kadangi jeigu jūs pradėsite šiandieną, jūsų komandoje atsiras rytoj kiti žmonės, jeigu jūs pradėsite po metų, tiesiog bus irgi puiku, bet tie žmonės, kurie ateis anksčiau už jūs, sudarys didelį vartotojų ratą, kurie atsistos prieš jūs. Jeigu šios dienos informacija jums patiko, jinai jums yra artima, tai visų pirma turbūt reikėtų padėkoti tam žmogui, kuris jūs šiandieną pakvietė į šią prezentaciją. Paklausti to žmogaus, kaip tapti komandos nariu ir pradėti keisti savo gyvenimą. Mūsų kompanija turi mokymo sistemą. Žmonės, kurie prisijungia prie mūsų, yra nepaliekami. Mes visą laiką būname kartu, mes būname komandoje. Taigi, pradėkime verslą kartu, junkimės ir būkime drauge.